Labas vakaras, mėly žiūrovai, šiandien tevėšė ši eterija didysis futbolas. Ir šiandien pasižiūrėsime į Edgaro Jankausko treniruojamo Lietuvos rinktinę, kuri žaidžia kontrolinės rungtynės su Čekijos futbolininkais Čekijoje. Didelis išbandymas be abejo lietuviams, ruošiantis prieš dar didesnį iššūkį, kuris laukia pasaulio futbolo čempionato atrankoje. O čia Čekijos himnas. Abiejų šalių valstybinių himnų. Lietuva prieš Čekiją čia šiandien Užčio prie Labės nedideliame mieste stadionas, kuris talpina apie 5000 žiūrovų. Kaip jau minėjau, lietuvių laukia labai rimtas išbandymas per pastaruosius porą metų antras vizitas Vemblyje, rungtynė su Anglijos rinktine. Čekija ruošiasi šiek tiek kitokiam, turbūt lengvesniam, mažesniam iššūkiu. Jų kelyje artimiausiose atrankos rungtynėse bus San Marino vienuolikė ir komandos treneris Karelas Jerolimas kalbėjo, kad prieš šį mačą su Lietuva yra ruošiama taktika puolimui. Čekai ketina daug atakuoti ir taip praktikuotis prieš mačą su San Marino komanda. Komandų kapitonai čia jau šalia rungtynių arbitro iš Šveicarijos Alano Bieri. Na, mačą jums komentuos Žydrūnas Grudzinskas ir Rytis Višniauskas. Taigi, Žydrūnai, ko galėtume tikėti šiandien iš lietuvių, matyti to atsargesnio žaidimo antrų numerį ruošiantis anglams? Labas vakaras, iš tikrųjų taip, tai bus tam tikras žaidimo modeliavimas prieš savaitgalį įvyksiančias rungtynes Vemblio stadione ir manau, kad tikrai suprantami ir aiškus bus trenerio ketinimai, tai yra išbandyti tuos taktinius niuansus, tas taktinės schemas, kurios tikrai gali suveikti rungtynėse prieš labai galingą Anglijos rinktinę. Na, kaip ir minėjai, čekai turi San Mariną, iš tikrųjų jie, mano galva, turėtų žaisti atakuojantį futbolą ir stengsis dominuoti aikštėje. Mes savo ruoštų turėsime didesnį dėmesį skirti gynybai, veiksmams aikštės viduryje ir suprantama, galbūt remtis kontra išpuoliais. Taigi, tarsi ir atitinka ir vieniems, ir kitiems to žaidimo schemos ir pasižiūrėsime, kaip mes šiandien atrodysime čekų kontekste. Na, o situacija atrankoje į finalinį pasaulio čempionato etapą 2018 metais Rusijoje yra tokia, kad tiek čekai, tiek lietuviai per 4 turus surinko vienodą taškų kraitį, 5 taškus Čekija susikrovė C grupėje ir neturėtų būti labai patenkinti čekai savo esamą poziciją, ketvirtoji vieta aukščiau rikiuojasi ir Azerbaidžanas, ir Šiaurės Airija, ir favorite Vokietijos rinktinė. Lietuviai savo ruoštų irgi turi 5 taškus per 4 susitikimus. F grupėje aukščiau rikiuojasi Slovakija, Slovenija, Anglija, bet lietuviai lenkia Škotijos komanda, bet taškų mūsų grupėje yra Malta. Na, lietuviai pradėjo, iš tikrųjų, atranką labai galingai, po to galbūt tokios rungtynės su Slovakija, kurios šiek tiek gražino į realybę, privertė nusileisti ant žemės, o dabar laukia mačas ir su grupės lyderiais anglais. Prieš šias rungtynes Lietuvos komanda turi nuostolių vidurio gynėjo pozicijoje. Kalbėjome apie Edvino Girdvainio operaciją, apie tai, kad Georgas Freidgeimas negali žaisti dėl geltonų kortelių. Veteranas Tadas Kijanskas po pertraukos sugražintas į komandą. Šiai dienai spraga vidurio gynėjo pozicijoje atrodo rimčiausia pagal netiktis. Iš tikrųjų taip įvertinus, kad abudu futbolininkai rungtyniauja paskutiniu metu startinėje sudėtyje, iš tikrųjų tai yra rimta netektis, kita vertus Edgaras Jankauskas ir trenerių štabas turi galimybę išbandyti kitus futbolininkus, na ir šiandieną pirmąsyk istorijoje rungtyniauja du broliai. Arūnas ir Linas Klimavičiai užima centro gynėjų pozicijas, taigi tikrai pažiūrėsime, kaip seksis jam šiminiam duetui kartu tarpusavėje rungtyniauti šiuose rungtynėse, iš tikrųjų yra Tadas Kijanskas pakeistas taip pat
į rinktinę. Na, vienas iš tų variantų, kuris buvo kiek primirštas, tačiau dabar reikalo esant suprantama, kad ir Tadas gali būti reikalingas rinktiniai. Abiejų komandų sudėtis išvardinsiu pasibaigus šiai lietuvių atakai. Egidijus Vaitkūnas gražina kamuolį iš užribio. Lietuva žino, ką reiškia laimėti prieš Čekiją išvyko ir žino, ką reiškia laimėti oficialiuose rungtynėse. Tai buvo pavykę padaryti seniau dar Raimundo Žutauto vadovaujamai Lietuvos rinktiniai. Iškovota pergalė minimalių skirtumų 1-0, čia lietuvių bandymas. Aš tai taip, čia kaip priversti gintis, Deividas Matulevičius akivaizdžiai buvo nuošaliai, kamuolį net nepretendavo. Ir komandų sudėtis Lietuvos rinktinė, vartosi Ernestas Šetkus, 16 numeris, Den Hago klubas Olandija. Gynėjai, Arūnas Klimavičius, 15 numeris Trakai, Linas Klimavičius, 2 numeris Vilniaus Žalgiris. Egidijus Vaitkūnas, 8 numeris, taip pat Žalgiris. Kairiajame gynybos krašte dabar jūsų ekranuose ką tik šmėstelės Vaidas Slavickas, 3 numeris iš Marijampolės Sūduvos. Saugai Mantas Kuklys, 17 numeris, komandos kapitonas Vilniaus Žalgiris. 13 numeris Simonas Paulius Ventspilis, Latvija. 21 numeris Vytautas Lukša, Vilniaus Žalgiris. 14 numeris Vykintas Slivka. Ascoli klubas Italijos Serija B, 6 numeris Mindaugas Grigaravičius, Jelgavos komanda Latvija. O čia čekų pavojinga ataka ir krašto gynėjas Teodoras Gebre Selasis. Jau buvo lietuvių baudos aikštelėje, pavyko jį sustabdyti, prie mūsiškių vartų bus keliamas kampinis. Dešiniajame krašte atsivėrė laisvės varžovui. Puolėjas, kurio nepaminėjau, Lietuvos sudėtyje Deividas Matulevičius, 9 numeris Muskrono klubas Belgija. Čekų standartinė situacija, Ernestas Šetkus gaudo kamulį. Tikrai gerą sezoną žaidžiantis Olandijoje. Nemažai jo žaidimo epizodų patenka ir internetą, kaip įspūdingi refleksai, seivai. Dažnai gelbsti savo komandą nuo įvarčių, tikrai gera. Ernesto Šetkus sportinė forma ir neatsitiktinai jis stovi vartuose. Nes, pavyzdžiui, Emilijus Zubas irgi paskutiniu metu Izraelija gali pasidžiaugti neblogais rezultatais. Na, Čekijos rinktinės sudėtis šį vakarą atrodo taip. Tomašas Vaclikas vartuose 1 numeris, Bazelio klubas. Gynėjai 4 numeris Teodoras Gebrėselasis, kurį jau matėme iš Bremeno Verderio. 6 numeris komandos kapitonas Tomašas Sivokas Bursasporo ekipa. 5 numeris Jakubas Brabecas Genkas. Ir 22 numeris Filipas Novakas iš Mičilando klubo Danijoje. Saugai, 8 numeris Vladimiras Darida Berlyno Hertha, 9 numeris Borekas Dočkalas, rungtyniaujantis Kinijoje Henano klube, 20 numeris Antoninas Barakas Prahos Slavija, 19 Ladislavas Kreiči Bolonijos klubas, 7 numeris Jaromiras Zmralas iš Prahos Slavijos ir puolime 21 numeris atakus Maigalyje Milanas Škoda, taip pat Prahos Slavija. Ar pirmoji standartinė situacija prie Čekijos rinktinės vartų? Ir po jos gal truputėlį galėsime kiek giliau panalizuoti mūsų Lietuvos rinktinės pirmasis 5 minutės, nelabai vykęs perdavimas. Taigi matosi tikrai planas aktyviai spausti varžovų gynybos liniją, netgi ir vartininką. Ir iš tikrųjų, kiek teko bendrauti su trenerių štabo keliais treneriais, akcentavo tai, kad tikrai bus pasiruošta rimtai šioms rungtynėms, tai yra bus tam tikri žaidimo metodai, kurie bus pritaikyti šiose rungtynėse ir kol kas matome būtent tą aukštą presingą, tai yra toje zonoje, kur realiausiai perimti kamuolius ir turėti galimybių pasižymėti. Dabar aikštė šeimininkų ataka. Jaromiras Bralo perdimas į baudos aikštelį ir labai pavojinga ataka pratėsė Ladislavas Kreiči. Ir štai atsakas Čekų. Tai yra mes presinguojame, mes bandome atimti kamuolį pavojingiausiose zonose, tai yra netoli vartų, varžovų vartų, tačiau kada tai nepavyksta, matome, kokios atsiveria erdvės aikštės viduryje, ar tuo labiau mūsų gynybos zonoje. Ir čia jau antras epizodas, kada čekai pavojingi, labai tiksliu kamuolio perdavimu į kraštus, matėme prieš tai dešiniajame krašte Gebrėjas Selasi, kuris buvo labai aktyvus, dabar ataka kairiuoju kraštu, taigi yra tam tikras pavojus. Jeigu nesugebėsime aktyviai atiminėti kamuolių aikštės viduryje ar varžovų aikštės pusėje, suprantama, kad kentėsime gynyboje. Taigi tą balansą turi išlaikyti komandą ir manau, kad tas planas, jeigu jisai nepavyks, nepasiseks, tai yra jeigu sugebėsime dar kartą praleisti čekus į tokias greitas atakas nori kitų kraštų, galbūt matysime ir kiek atsargės žaidimą, nes jeigu čekai gali tą, manau, kad anglai tą gali padaryti dar lengviau.
Edgaras Jankauskas šiuose rungtynėse ant suolo paliko lietuvišką tandemą iš Baltagės Jagelonijos klubo. Fiodoras Černychas, rezultatyviausias lietuvių žaidėjas atrankoje į pasaulio čempionatą, paliktas ant suolo kartu su Arvidu Novikovu. Tiesa, dėl Novikovo, kiek pats Žydrūnai minėjo, yra šiokių tokių nusiskundimų sveikata ir galbūt treneris tiesiog nepanoro rizikuoti savo auklėtiniu. Taip, iš tikrųjų reikia suprasti ir tai yra logiška. Čia dabar ne tos rungtynės, kuriuose reiktų rizikuoti vienu iš komandos lyderių, nes jeigu netektis, tai iš tikrųjų būtų labai rimtas praradimas rungtynėse su galinga Anglijos rinktinė. Taigi čia reikia galbūt pabrėžti žiūrovams tai, kad tai yra neoficialios kontrolinės rungtynės, kurios nėra reitinguojamos, tai yra UEFA kalendorijoje jų nėra. Galimi visi keitimai, tai yra 23 futbolininkai registruoti protokole. Na, suprantama, kaip pavadinkime mėgėjų, sekmanio lygoje negalima keitimų daryti pirmien atgal. Čia galima keisti visus, tai yra leisti parungtyniauti visiems 23 sąraše esantiems futbolininkams. Taigi, galbūt kalbėti apie tam tikrus taktinius niuansus, apie na, kažkokius žaidimo tokius elementus pagrindinius galbūt ir nevertėtų. Esmę taip, galima pastebėti, tačiau kada bus antrajame ypatingai kelnėje žaidėjų kaita, suprantama, kad gali įsivyrauti tam tikras chaosas ne tik Lietuvos rinktinės žaidime, tačiau ir Čekijos rinktinėje. Dar vienas praradimas, kurį reikėtų paminėti, į 23 žaidėjų sudėtį buvo įtrauktas puolėjas Darvydas Šernas, bet jis patyrė gan rimtą traumą ir vietoje jo teko pasikeisti Tautvydą Elijošių, šiuo metu Jonavos klubui atstovaujantį futbolininką. Na, žinome, kad jau ilgą laiką Lietuva žaidžia be Lukos Spalvio, jam kartojasi kryžmių raiščių traumos ir Spalviui belieka tik palinkėti, kad greičiau sugražintų savo karjerą. Reikiamas dėžės, o rinktinėje pažaisti turbūt dar suspės. Dabar Čekų pozicinė ataka. Vladislavas Kreiči smugiuoja iš toli. Ir kamuolys krieja šalia vartų. Čekijos rinktinė žaidė 2016 Europos futbolo čempionate, bet po to čempionato jau galima drąsiai sakyti prasidėjo kartų kaita Čekijoje. Ilgą laiką mes asocijuodavome Čekijos futbolą su Petru Čechu, su Tomašu Rosickiu, su Jaroslavu Plašilu, kitais veteranais. Bet tie veteranai jau pasitraukė ir dabar atėjo metas pasireikšti visai kitiems žaidėjams ir kol kas tokių ryškių žvaigždžių Čekijos futbole tarsi ir nėra. Ta atspindi pozicija turnyrinėje lentelėje atrankoje į pasaulio čempionatą. Na, Vladimiras Darida, vidurio saugas, galbūt šiai dienai yra didžiausia Čekijos futbolo žvaigždė, didžiausia Čekijos futbolo viltis, žaidžia Berlyno Hertoje, bet buvo įvairių gandų dar praėjusią vasarą prieš Europos čempionatą, kad juo domėjosi ir pajėgiausi Europos klubai, Madrido Realas, Manchester City, seka žaidėjo tobulėjimą. Jis tvarkosi aikštės viduryje, o Čekai čia lipdė savo ataką kairiuoju kraštu. Pavyksta perimti kamuolį iš Filipo Novako. Antoninas Barakas. Į aikštės vidurį. Ten būtent Vladimiras Darida, komandos ir atako organizatorius ir žaidėjas laimintis dažnai dvikovas viduryje. Labai universalus saugas, gali žaisti atraminių saugų, gali žaisti atakuojančių saugų, esant reikalui taip pat. Milano Škodos smūgis tiesi į rankas, kamuolys krieja Ernestui Šetkui. Dar matome dešiniame krašte labai aktyvų Gebrė Selasi ir tą pavrėžė būtent analizuodami Čekų rinktinę mūsų trenerių štabo analitikai ir minėjo, kad būtent dešiniame krašte labai dažnai pasijungimai šio Verderio futbolininko ir matome dabar išnaudoja jo potencialą, jo greičio galimybės, techninius visus aspektus. Na, ir tikėkime, kad tikrai mūsų besiginantys futbolininkai, ypatingai kai remia kažkirkniaudamas Vaidas Slaviskas, žino apie tai ir na, paprasčiausiai reikalinga rem pagalba, galbūt stabdant varžovų tą dešinį kraštą. Selasis labai greitas žaidėjas, taip pat pasižymintis universalumu. Jis gali žaisti ir dešiniajame, ir kairiajame kraštuose. 30 metis nuo 2012 rungtyniaujantis Bremeno Verderio komandoje. Beje, įdomi jo biografija. Tėtis iš Etiopijos, o žmona mama Čekė, kuri žaidė savų laikų Čekijos moterų rankinio komandoje.
Tad sportiško šeimos kilęs futbolininkas. Ačiū pabandėme, matome dabar parodyti, kai mes sugebėjome išeiti iš presingo. Gynybos zonoje tarsi viskas tvarkoje, aikštės vidurį kamuolys pasiekė, tačiau nebuvo tiksliai atliktas perdavimas į puolimo zoną. Taigi čia vėl bus tų variantų rungtynėse su Anglija. Ar tikrai mūsų gynėjai patirs tą spaudimą? Manau, kad totalų spaudimą. Ir na, reikia čia sugebėti išeiti iš to presingo be kamulio praradimo, tačiau suprantama, kad tą sudėtingą atlikti. Beje, na, kalbant ir apie čikas, rinktinės stipriasias pusės, būtent kamulio kontrolėje aikštės vidurėje yra akcentuojama kaip viena iš stipresnių Čekijos žaidimo pusių. Čia štai užribis, taip pat pavojingas. Na, ir nepavyksta šie šeimininkams atlikti smūgio į vartus, apsigina na, vienas iš Klimavičių, tai yra Arūnas Klimavičius mūsų ekranuose, būtent po jo sėkmingo žaidimo stabdoma aikštės šeimininkų ataka, dar kad Anovakas švystels kamuolį toli, nes būtent pasižymė taip pat tolimų kamuolio įmetimu iš už aikštės linijos. Įsibėgėja Anovakas, jo perdavimas šį kartą lietuviai užtikrinčiau apsigina, Točkalo perdavimas į baudos aikštelę ir ten Selasis. Greitasis Teodoras Gebrėselasis nardo nuolat palieka gynėjų savo už nugaros. Reikia pripažinti vis tik nesusitvarkom. Būtent su šiuo futbolininku, apie kurį ir kalbėjau, kad tai yra vienas iš labiausiai akcentuojimų ir buvo futbolininkams mūsų įkaltai galva, kad būtent tame krašte yra daugiausia pavojaus. Ir kol kas, matome, 13 minutė, štai kampinis. Teisėjo švilpukas tyli, prilaikytas už marškinėlių buvo. Linas Klimavičius, tačiau teisėjas į tai nesižvelgė. Turi ką pasakyti arbitrui Regidijus Vaitkūnas. Panašu į pražangą prieš Klimavičių. Jo dvikova su Milanu Škoda, vienu pavojingiausių varžovų antrajame aukšte, polėjas mušantis įvarčius galvą. Prahos Slavijos klubo atstovas, na ir būtent Prahos Slavija šį sezoną realiai konkuruoja dėl Čekijos čempionų titulo su Viktorijos Pilzeno komanda, laimėjusia pastaruosius du Čekijos čempionatus. Ernestas Šetkus. Ilgas perdimas į priekį, ten vykintas Slivka su Jakubu Brabecu, dvikovas Čekai laimi. Merinus Šetkus pasaugojo gynybos liniją. Matėme, kad pasijoje nuošalėje buvo ne du Čekijos rinktinės futbolininkai, tačiau iš krašto įkertantis į laisvą plotą varžovų žaidėjas žaidė pagal taisyklės. Taigi Šetkus buvo priverstas, matėme, kaip sužaisti. Tai yra kiek rizikavo, tačiau jis leido kamuolį atgal į baudos aikštelę ir toliau ramiai kontroliavo žaidimo eigą. Sužaista jau beveik 15 minučių. Kol kas krenta į akis, kad nelaimime pirmųjų kamuolių. Ir sunkiai sekasi žaisti kamuolį apskritai. Na, pirmi kamuoliai, dabar yra galimybė, pavojingesnė atakai. Na, netikslus, Mantas Kuklys. Kamuolys atitenka varžovams, jie dabar į priekį skubo jau aikštės šeimininkai. Vaitkūnas laiku vietoje ir kamuolys gražinamas į vidurio zoną. Slavickas. Ilgas perdimas, Deividas Matulevičius stoja į dvikovą. Slivka puikiai pasitaiso kamuolį, Matulevičius. Gausesnis jau čekų pajėgos savo baudos aikštelėje. Matulevičius pasirinka smūgį, smūgis nelabai stiprus ir tai jokių problemų Tomašui Vatslikui. Vytautas Lukša. Slavickas, dabar neblogas perdavimas į laisvesnį plotą. Matulevičius apsidairo, baudos aikštelėje yra variantas. Ir galima pasižymėti. Ojojoj, Vytautas Lukša turėjo puikų šansą. Nastoji dvikova į kietai su varžovų gynėjų. Ir čia buvo puikiai galimybė Vytautui Lukšai pasižymėti 16 rungtynių minutę. Tačiau puikiai sužaidė ir Tomašas Vastikas atremdamas Lukšo smūgį. Čia Vaitkūnas gražiai
Ir efektingai išmuša kamuolį. Taigi turėjome vieną labai rimtą progą sužaidus 16 minučių pirmajame kelnyje. Ir iš tikrųjų čia kai tokio šanso neturėjo, bent jau iki šios akimirkos. Taigi tikrai galėjome mes pirmieji pasižymėti šiose rungtynėse. Tačiau puikus Tomašo Vasliko žaidimas neleido Vytautui Lukšai ir visai Lietuvos rinktiniai triumfuoti po šios atakos. Paaštrino ataką Slavickas, atiduodamas gerą perdavimą Matulevičiui. Puolėjas irgi tinkamai įvertino situaciją, sulaukė įkertančio Vytauto Lukšos ir iš tikrųjų buvo kol kas apskritai pavojingiausias momentas šiame susitikime. Buvo rašoma prieš mačą, kad išpirkti visi bilietai ir stadionas turėtų būti pilnas, bet realybė šiek tiek kitokia. Matome, yra laisvų vietų. Aš tai čia Vytautas Lukša ir labai staigiai bei tiksliai reaguoja Tomašas Vaclikas, prišokdamas prie pat lietuvio. Taip, puikų šansas, kuriuo nepasinaudojo Lukša. Vėlgi laiku vartus paliko varžovų vartininkas ir sumažino visiškai atstumą iki minimalaus. Ir ten Vytautui Lukšai tas stipresnis smūgis nepavyko. Na, galbūt toks švelnesnis ir aukštesnė trajektorija siunčiamas kamuolys galėjo suspurdėti į vartų tinklę. Tačiau ten reikia žaibiškai priimti sprendimą. Ar Vytautas Lukšas smūgiavo kiek stipriau ir kamuolys atsitrenkė į varžovų vartininką. 2010-ieji buvo tie metai, kai lietuviai nukovė čekus jų pačių tvirtovėje. Pergalė iškovoto 1-0, bet kiti tarpusavio mačai nebūdavo tokie sėkmingi. Čia Matulevičius. Perdavimas iš dešinio krašto. Matulevičius padėkoja komandos draugui. Taigi, tęsiant apie lietuvių ir čekų tarpusavio istoriją, 2011-aisiais atrankoje Europos čempionatą tame pačiame cikle čekai jau Lietuvoje revanšavosi mūsiškiams, iškovojo pergalę 4-1 Vilniuje. Buvo draugiškos rungtynės 2008-aisiais, čekų pergalė 2-0 ir dar du kartus atrankoje į 2000-ųjų Europos futbolo čempionatą. Lietuviai turėjo pripažinti Čekijos futbolininkų pranašumą 0-4 bei 0-2. Filipas Novakas. Galbūt netoks aktyvus atakose, kaip dešinėje žaidžiantis gynėjas Selasis, bet Novaką mes matome kitokiame. Buvo jo pavojingi tikrai kamulio įmetimai iš užribio, dabar lietuviams teks gintis nuo antrojo čekų kampinio. Ir Milanas Škoda su Linu Klimavičiumi vėl mums išskiriami. Vieną jų mikrodvikovą išvydome per kampinį, o dabar Vladimiras Darida pasitikrina iš tolimo nuotolio. Na, girdim, Ernesto Šetkaus nurodymus komandos draugams ir kol kas, na, ta pati pradžia buvo kiek nerami. Lietuviams aktyviai rungtyniavo tai aikštės viduryje ir kitoje aikštės pusėje atsiverė kiek per didelės erdvės savo gynybos linijoje. Ar matėme, kad ten dešiniuoju Čekijos atakos kraštu Gabrielis Selasis buvo labai aktyvus. Dabar tarsi viskas stabilizavosi, kiek aprimo ir 20-oji pirmo kelnio minutė. Vytauto Lukšo šansas kol kas geriausias šiuose rungtynėse. Ir ar tai buvo tikslo Žalgirio futbolininkas, tačiau smūgį, kaip matėme, Tomašas Vaslikas atrėmė. Matėte Karelą Jerolimą, Čekijos rinktinės vyriausiai treneris savo ekranuose. Jis prie rinktinės vairo stojo po Europos futbolo čempionato. Bet šiaip labai patyręs strategas. Jam jau 60 metų. Klysna čia, kai išties vidurė, dabar galimybė Matulevičiui. Smūgis kairė koja. Kamuolys kairėje šalia vartų, daug negalvoja. Deivido šios atakos metu pasistabdė kamuolį būdamas baudos aikštelėje ir tikrai buvo tinkama situacija ir pozicija atlikti smūgį į vartus, tiesa kamuolys kairėje šalia vartų. Klaidų čekai neišvengė ir nors jų treneris prieš rungtynes kalbėjo, kad šiandien Čekija ruošiasi atakuoti, ruošiasi mušti daug įvarčių, per 20 minučių lietuviai nelabai ko nusileidžia. Aikštės šeimininkams taip, čekai daugiau kontroliuoja kamuolį, bet lietuvių išpoliai irgi labai pavojingi. Dabar į viršų kyla teisėjo vėliavėlė Vladislavas Kreičį nuošalėje.
Na, kaip ir minėjome, ten buvo keli epizodai, kada subirėjo mūsų presingas kitoje išties pusėje, čia nuo šalia taip buvo. Taigi tai ir leido čekams kiek lengviau galbūt išeiti iš gynybos į ataką, ar vienas kitas ten epizodas pavojingesnis buvo, ypatingai dešiniame čekijos rinktinės atakos krašte. Visumoje planas kol kas tas pirminis veikia ir jeigu tai na, būtų visiškas sugrįvimas, tai yra tos atakos tiesiog skrostų mūsų vidurio zoną ir artėtų link Šetkaus vartų. Tikrai manau, kad matytume kitokį rinktinę žaidimą, tai yra labiau koncentruota išties viduryje ar savo gynybos zonoje. Dabar tas atviras futbolas nėra blogas, čia reikia apsiginti po šio perdavimo, ką Gytis Vaikūnas užtikrinta ir daro. Taigi tikrai tas pirminis planas, kaip minėjau, veikia. Turėjome ir progą labai gerą, matėme ir keletą smūgių į vartus ir perdavimus iš kraštų. Taigi kamuolys iki polėjo, iki Matulevičiaus nukeliauja. Taip, ir nukeliauja ne tai, kad tai išmuša gynėja, kaip būdavo anksčiau. Tiesiog na, paprastas primityvus futbolas, kuris nebuvo nei akiai patrauklus, nei galų gale rezultatyvus. Dabar komanda kūrė, komanda bando žaisti ir manau, kad pasiruošimas konkrečiam rungtynėm tikrai yra atliktas gerai ir bent jau šiandieną, ką ir pabrėžiau prieš rungtynės, kad yra tam tikrosios stipriosios čekijos rinktinės pusės. Mes pabandom prieš pastatyti savo įžaidimą ar kol kas, na toks, pripažinkime, lygivertis futbolas, aišku, kaip minėjau, gali įtakoti kitimą antrajame kelnyje, gali atsirasti klaidų ir mūsų žaidime. Tačiau už tą drąsą, už savo planą numatytą galima pagirti dabar. Šodą perdavimą ir visai nedaug trūko, kad kamuolys pasiektų adresatą. Vladislavas Kreičiai, irgi vienas iš pastebimesnių žaidėjų varžovų komandoje. Čia Milanas Škoda su Jaromiru Zvralu. Apralimėta mikrodvikova krašte. Arūnas Klimavičius krisdamas stengiasi stabdyti ataką. Štai, čia jau pralaimime. Nesugebama dar kartą sustabdyti atakos Simonui. Nepavyko to padaryti ir paprasčiausiai subirėjome. Kairėjame krašte visą laimę, kad netikslus buvo Milano Škodos perdavimas ir lietuviams pavyko apsiginti. A, vėl pažiūrėkime drąsiai. Drąsiai prisinguojame, stengiamės atimti kamuolį, tai yra ir neleisi lengvai išeiti iš ties vidurį. Tiesa, dabar pavyko čekams bentgi iki iš ties vidurio, bet didesnio pasipriešinimo nubėgti, tačiau tolimesni jų veiksmai buvo stabdomi ir lietuvių atsakas. Slivka. Perdėjimas atgal. Arūnas Klimavičius bando keisti kraštą, ne visai tikslus perdavimas, priverstas vargti prie šoninės linijos Slavickas. Ir štai čia lietuviai kamuolį praranda. Privalo centro gynėjai taip pat tiksliai atlikinėti perdavimus, štai pažiūrėkime, kiek kankinasi Slavickas, kol išsaugo kamuolį, vėlgi situacija pasikeičia iki tokio lygio, kad paprasčiausiai tenka atsisveikinti su kamuoliu, taigi ypatingai gynyboje reikia labai būti užtikrintiems ir tiksliems, norint nepatekti į panašias situacijas, neprarasti kamuolių ir juolab tai suteikia galimybes išeiti į kokybiškas atakas. Su tokiu broku tikrai bus sunku įgyvendinti savo tikslus. Darida. Novakas. Perdavimas pažemė, Regidijus Vaitkūnas reaguoja. Taip, nuspėjo varžovų sumanymą, pavyko apsiginti, tiesa greit kamuolys jau prarandama, susigražina į čekijos rinktinę. Antoninas Barakas aikštės viduryje susitvarkė su Vykintu Slivka, dabar prisitaiko ir iš toli smūgiuoja Borekas Dočkalas. Na vėl, smūgis nelabai stiprus, tiesiai į rankas Ernestui Šetkui. Smūgių vartų plotą tikrai yra iš čekų pusės, bet kol kas tokių labai jau įsimintinų, kad kiltų reali grėsmė lietuvių vartams nebuvo. Nors ir nedidelis rikošetas, bet vis tiek kamuolio skriejimo kryptis patogi vartininkui. Na, kita vertus, tokia distancija, ten 28-30 metrų, tikrai nebaisi. Ernestui Šetkui, na, suprantama, būna galbūt smūgių, kurių ir neįmanoma atremti, tačiau tikrai, kada koncentruotas esi ties savo baudos aikštelė, vienas iš variantų, kaip pralaužti gynybą, yra būtent toliniai smūgiai, kurie, na, vartininkams tikrai didesnė dalimi būna gan nesudėtingi. Zmralas. Tikslų perdavimą iškišo Novakui, o štai čia jau komandos draugų, kurie atsiliepti galėtų, nebuvo baudos aikštelėje, bet Teodoras Gebrėselasis. Jo pilna visur. Į
Jaromiras Mralas. Antonino Barako perdavimas. Daug dabar aukštų perdavimų į lietuvių baudos aikštelę. Tvarkosi ten ir abu Klimovičiai. Ir taip pat atidirbo Egidijus Vaitkūnas su Vaidu Slavicku. Bandymas perėti į ataką. Vis tik prie kamulio pirmesnis čekų gynėjas Tomašas Sivokas. Selasis. Dočkalas vėl Selasiui. Perdavimas per brūkšnį smūgis. Ernestas Šetkus nukreipia kamuolį už vartų. Na taip, Selasis atliko perdavimo tolimo virsto link. Ir matome, kad čia buvo pasiruošęs Zralas smūgiuoti į vartus. Tačiau Šetkus pasiekė kamuolį, nukreipė į kampinį. A, kiek stabtelėme dabar, žiūrėjo tokį komandinį mūsų judėjimą, kiek gal ir pavargo vyrukai, taigi tas aukštas presingas atima daug jėgų ir suprantama, na dabar reikia apsiginti. Po šios atakos smūgis, vėl dabar kapotas prie kamuolys, nes Šetkus reaguoja. Aš šį kartą jau rimtesnis išbandymas Lietuvos rinktinės vartininkų, štai dar vienas patikrinimas. Į kairę į dešinę šokinėje, be perstojo Ernestas Šetkus dabar. Tolimi smūgiai pasipylė. Tačiau vartininkui yra svarbu turėti darbą. Ir jeigu vienas kitas epizodas leidžia jam atremti smūgius, va, po to tikrai pagauni tą žaidimo ritmą ir tie smūgiai iš tolimų distancijų būna tikras malonumas. Ir matome, kad Ernestas Šetkus pasiruošęs kol kas tiems tolimiems smūgiams ir labai sėkmingai juos atmušinėja. Aišku, iš artimesnių distancijų ten žymiai rimtesnis pavojus. O kaip minėjau, ten 25-30 metrų Ernestas Šetkui kol kas didelių problemų nekelia. Tarsi atrodo, jie grėsmingi. Tačiau, kada matai smūgio momentą, kada tau nesipainio po akimis komandos ir važuovų draugai, yra viena, kita, kai prisispaudė. Būni ten labai daug futbolininkų didėjų koncentracija būdos aikštelėje, aš tai tokie kamuoliai atskrieja, ten jau tikrai būna rimtas pavojus. Savo ruoštų varžovo vartininkas Tomašas Vaclikas atrėmė smūgį ir iš kelių metrų, kai šoko prieš Vytautą Lukšą. Matulevičius jau laimė tą jėgos mikrodvykovą, Vytautas Lukša, jo perdavimas, ten... Aš suprantama, Matulevičiaus leido nėra ir apsigina iš tie šeimininkai, taip pat matome, nerizikuoja. Gabrielis Selasis tiesiog išmuša kamuolį iš baudos aikštelės be didesnės rizikos. Vaitkūnas. Nepavyko šiek tiek perdavimas Egidijų Vaitkūno, čia turėtų būti pražanga. Alanas Bieri, rungtynių arbitras, gali pagalvoti ir apie geltoną kortelę Vaidui Slavickui, nors... Lietuvis pripažįsta, buvęs neteisus, aišku, pražanga ir jokių diskusijų. Darida. Točkalas. Vakas, tikslus čekų perdavimai. Aš tai dabar neišsilaikė ant kojų varžovų saugas. Bandymas kontratakuoti. Ne pats greičiausias lietuvių perėjimas į polimą, spėjo išsirikiuoti čekai. Būtent to buvo galimybė 5 prieš 4 užpulti čekijos futbolininkus, tačiau ten kamuolys lietokai. O Matulevičius prie galinės linijos demonstruoja savo techninį arsenalą. Gražiai, techniškai Matulevičius sugebė išsaugoti kamuolį, bei uždirbo kampinį. Pergudravo Tomašas Sivoka, patyrusi Čekijos rinktinės kapitono iš Bursaspor klubo. Pasišypsojo ir Edgaras Jankauskas po tokio puolėjo veiksmo. Prie kampinio gairelės Vaidas Slavickas. Pirmasis mūsų rinktinės kampinės. Dar pažiūrėsim, ar pavyks vėlgi rimčiau. Galbūt išbandyti Tomašo Vasliko budrumą. Čia standartai kampiniai tikrai galima. Galima ir sėkmingiau sužaisti. Kamuolys siunčiamas ties pirmojo virpstu. Na, išlieka mūsų rinktinė su kamuoliu. Slavickas žaidė drąsiai kamuoliu. Varžovas Borekas Dočkalas primygo. Ir tuo pasinaudojo Lietuvos rinktinės kairio krašto gynėjas.
atstovaujantis Marijampolės Sūduvai. Ir turbūt šiai dienai geriausias kairio krašto gynėjas lygoje, bent jau vienas geriausių. Aišku, konkurentų yra ir tarp legionierių. Konkurentas rinktinėje būtų be abejo Vytautas Andriuškevičius, bet jo nėra sudėtyje. Daugiau nei pusvalandis jau prabėgo, be įvarčių 0-0, bet futbolas gan atviras ir dabar pavyksta išvengti nuošalės. Mindaugas Grigoravičius atakos maigalyje, bet ir vėl laiku prie kamuolio atsidūrė Tomašas Vaslikas. Atrodė, kad spendė nuošalės pastus čekai, tačiau puikiai iš jų išsivaduoti pavyko Mindaugui Grigoravičiui. Na, reikia pagirti Grigoravičiui, kad bėgo iki galo. Tai yra, kamuolys buvo siunčiamas Matulevičiui, pastarasis ar nesustabdė, ar sąmoningai praleido, tačiau sutraukęs šalia savęs du varžovų gynėjus, paliko galimybę Grigoravičiui judėti. Dabar reikia gintis. Milano Škoda. Škoda smūgis netikslus, tačiau čia problema, kad leido priimti kamuolį varžovų polėjui, leido apsisukti ir leido atlikti smūgį. Tai Gerdesas Šetkus teisingai išrašo Vilnių komandos gynėjams. O štai čia matome tas momentas, kada dėmesys į Matulevičių. Grigoravičius bėga, tikėtama pasisisti, kad na gal kamuolys prasprūs, taip ir nutiko, tačiau vartuose nesnaudė Tomašas Vaslikas. Na, grįžtant prie epizodo prie mūsų vartų, kaip ir minėjau, ten centro gynėjų pozicijos rungtyniaudami ir Linas ir Arūnas Klimavičiai tiesiog turi būti vienas arti varžovų polėjo, jeigu jau priima kamuolį nugarą, tikrai neturi suteikti jam laiko ir galimybių apsisukti ir atlikti smūgį vartus. Visą laimę, kad šį kartą nesėkmingai, tačiau ten 17-18 metrų tikrai yra tinkama. Na, tokia kovinė pozicija tiksliam smūgiui. Matulevičiaus perdimas vienu lietimu. Ten Mantas Kuklys laiku. Jis stabdo varžovų ataką, nes matėme, už kamulio linijos buvo net 5 mūsų rinktinės futbolininkai. Tai yra jau kiekybinė persvara tadėje trečioje atako zonoje turėjo čekai. Ir Manto Kuklio tikrai puikų žaidimo skaitimas neleido varžovams išvystyti pavojingos atakos. Kuklys labai svarbus, be abejo, žmogus aikštės viduryje Lietuvos rinktiniai. Ir Vilniaus Žalgiriui taip pat turėjo mikrotraumą. Bet dabar yra pilnai pasiruošęs. Galima būtų palyginti, žvelgti analogą čekui Vladimirui Daridai pagal funkcijas aikštė, ar ne? Taip, Matas Kuklys organizuoja visą žaidimą. O, čia neužtikrintas žaidimas gynyboje. Na, pavyksta vis tik išsaugoti kamuolį. Galbūt jis bus skirtas ir mums. Arūnas Klimavičius ten suklydo atlikdamas perdavimą. Na, po to situacija ištaisė. Taigi, taip, atraminio saugų funkcijos yra reguliuoti tą visą žaidimą, pradedant nuo gynybos ir perkrenti į atakos linijas. Ir aišku, kad atraminiai saugai yra tam tikri, na, atakų tokie bangolaušiai, kurie stabdo varžovus įsibėgėjant aikštės viduryje. Na, ar matėme būtent Kuklio tikrai gerą žaidimo epizodą, ar būtent, na, viena iš tų funkcijų yra, kad tiesiog neleisti varžovams kurti atakas aikštės viduryje. Lietuvių spaudimas. Simonas Paulius taip pat. Ir pavyksta perimti kamuolį, nėra pražangos. Galima smūgiuoti į vartus. Pro šalį. Nepataiko. Į vartų plotą Mantas Kuklys. Ne labai. Gerai sužaidė Simonas Paulius atimdamas kamuolį. Ir matėme, krisdamas sugebėjo išmušti iš varžovų kojų. Sutikė galimybę Mantui Kukliui ir komandos draugams atsidurti labai dėkingoje situacijoje. Ar smūgis, kurį ir matėme, ar dar buvo galimybė, kiek matai, kur ir kairiau atlikti perdavimą. Taigi tikrai vėl buvo geras šansas. 16-17 metrų praktiškai tiesiai prieš vartus, tik patakė, bent jau į vartų plotą, tačiau Kukliui to padaryti nepavyko. O pakalbėkime trumpai ir apie Čekijos rinktinę. Mes prisimename Čekiją kaip vieną iš elitinių komandų, kuomet žaidė Pavelas Nedvidas, Janas Koleris, Petras Čekas ir kiti. Dabar kartų kaita ir labai ryškių žvaigždžių tarsi neatsiranda. Sunkiai išgyvena šitą periodą Čekija. Pamatome bent jau, kad nepretenduoja į tą elitą. Kaip ir minėjau anksčiau, netgi ir dabar grupėje užimama ketvirta vieta, kada aukščiau yra net Azerbaidžanas. Na, kiek tikrai galima nusistebėti. Dar kartą ir rodo, kad čia kai bando ieško savo Europos ir pasaulio tų top komandų
sąraše ir kol kas jiems sunkiai tai pavyksta. Ir matome, kad ir šiandieną žaidimas na, netoks įspūdingas mano galva, ko laukiu, ko tikėjausi iš to. Tas momentas jau apie kurį galima ir pakalbėti rimčiau. Milano Škoda atsidūrė tinkamoje zonoje tiesiai prieš vartus. Perdavimas ir vėl iš dešinio Čekijos rinktinės puolimo krašto. Aišku, čia stojo į dvikovą mūsų gynėjai, tačiau Škoda vis tik pirmasis ir jo pavojingas smūgis po Daridos perdavimo. Taigi momentas neblogas, tačiau pavyksta mūsų iškiams abi didesnių nuostolių. Po šio momento tai yra įvarčio nėra ir tai yra svarbiausia. Na, mums nesinori, kad Škoda keltų įvykius ir pavojų Lietuvos baudos aikštelėje, lygiai taip pat kaip nesinori, kad Škoda keltų pavojų gatvėse. Tai šiandien dėja šiose rungtynėse Milano Škoda tikrai kamuolių gauna. Ir polėje sužaidžia galvą, priema kamuolius nugarai vartus, matėme ir jo tolimą šūvį. Dabar kliuvo į galvą Deividui Matulevičiui nuo varžovo Antonino Barako. Standartinė situacija. Galima pabandyti kelti kamuolį baudos aikštelės prieigas. Ta ir daro Vytautas Lukša. Ir nuo Matulevičiaus kamuolys už galinės linijos. Ir neleidžia Lietuvos rinktinės futbolininkai žaisti kamuolį nuo vartų. Ir Tomašas Vaslikas bus priverstas galbūt atlikti tolimą. Išmušimo vartų išties įdurėjo link, kuo toliau nuo savo vartų, nes čia paprasčiausiai taip. Kaip ir matome, tiesiog priverčia mūsų futbolininkai štai čia siūsti kamuolį, kovoti dėl jo. Ir pasistengti surinkti tuos antrosius kamuolius, kada nelaimėjo pirmųjų, tačiau nepavyko ar to, vėl ta kad dešiniųjų kraštų. Darida ten aktyvus, gal kiek dabar gilumoje lieka Gebrė Selasis, jo jau reidų nebematome, tačiau visi dešiniajame krašte įtampos daugiau. Šį kartą ne visai tiksliai čekų kombinacija. Lietuviai perima kamuolį. Puklys. O čia dešiniajame krašte žmogaus neatsirado. Ten tarsi turėtų būti Vytautas Lukša. Bet jis neatsiliepė į komandos draugo perdavimą. Keturi prieš penkis. Kiek sutraukia mūsų futbolininkų čekai ir suprantama, kad tolimas perdavimas visą laimė, kad netikslus. Nes, kaip ir minėjome, ten jau persvarą turėtų išties viduryje čekai, kurie ir toliau vysto ataką čia nuošalėje. A, visą laimė, kad ne dešiniau jau perdavimas. Ten Selasis. Selasis taip. Ir jau išbėginėjo iš gilumos, ten nuošalės tikrai nebūtų, rizikavo mūsų gynybos linija. Labai aukštai pakilo taip, dabar. Būtent, kad pakilo labai aukštai, vertė galbūt ir situaciją, tačiau pavėlavimas toje na, mūsų puolimo zonoje, kada 4 prieš 5 leidome varžovams išeiti iš tos zonos, aikštės viduryje vėl pralaimėjome tas mikrodvikovas. Na ir viskas išsirutuliojo į tai, kad galėjome sulaukti labai grėsmingo čekų išpuolio, ypatingai dešiniųjų kraštų. Čia nuošalė, vėl gudriai sužaidė mūsų gynėjai, tačiau rizikos buvo. Arūnas Klimavičius. Pasiuntė kamuolį Grigaravičiaus link. Komandos draugas neužsikabino. Novakas. Dabar situacija Arūnas Klimavičius sureagavo, laiku prišokdamas prie Vladislavo Kreičį. Gražu, žaidimas kulnu, Antoninas Barakas ir perdavimas prie artimojo Virpsto, ten vėl Milano Škoda, varžovų polėjas laukia tokių komandos draugų siuntinių. Novako perdavimas, na, galėjo baigtis ir nelabai maloniai tokia situacija, toks rikošetas, laimiai kamuolys neatšoko į vartų plotą. Vėl Novako įmetimas. Matulevičius. Nėra pražangos. Žaidimas tęsiasi. Darida. Novakas. Dočkalas. Thank you.
Kreičiai. Praleidžiamas kamuolys. Antoninas Barakas ten sužaidė labai sėkmingai, tačiau iš to čekai daug neįspaudė. Viskas pasibaigė Teodoro Gebrselasio pražangą, stojant į dvikovą su Linu Klimavičiumi. Tačiau kuo toliau yra ten kelniai pabaiga, jau mūsų rinktinės futbolininkams reikalinga kartu ir kiekybė baudos aikštelėje. Tai yra, galima galbūt taip akivaizdžiai pasakyti, kad vis tik tas fizinis parengtumas kiek pradeda jau ryškėti kelniai ir ten į pabaigą. Galbūt pabrėšiu tai, kad tas presingas, kurį mes naudojame kitoje iš ties pusė, atima tikrai daug jėgų, negu na, pozicinėme futbole giniesi. Ten iš tikrųjų tada gali sukaupti tą energiją judėti į priekį. Dabar kartais na, epizodais tikrai atkreipiu dėmesį, kad trūksta mums jau jėgų tame momentinime kamulio būtent atėmime savo iš ties pusė. Dabar štai čia Vaitkūnas su Šetkum. Laimiai pražanga Jaromirui Zmralui, nes galėjo baigtis labai liūdnai šis epizodas. Ernestas Šetkus paliko vartus nestipriai, pamušė kamuolį galvą. Čia nesusikalbėjimas, komunikacijos toka, nes Vaitkūnas jau buvo priekyje. Ar tikrai galėjo numesti kamuolį į būdos aikštelę Ernestui Šetkui, jeigu pastarasis būtų likęs prie savo vartų. Dabar ir pasimtų rankomis. Taip, ir dabar, kada gynėjai, na, tokia situacija sudėtinga, labai nežinai ką daryti. Nei kamuolį numesti atgal, nei gali išmušti. Ir vartininkas sužaidė, aišku, rizikingai visą laimę, kad vėlgi viskas baigėsi mūsų rinktiniai gerai. Tomašas Sivokas, Čekijos rinktinės kapitonas. Ir Tomašo Vatsliko smūgis nuo vartų. Nepavyko vartininkui pasiūsti kamuolio tiksliai Jaromiro Zmralo link. Matome, kad šiek tiek ir lyja. Kuklys. Vėl spaudimas. Tikrai nėra lengva iš to spaudimo įsilaisvinti čekams. Bet kaip pavyksta, jeigu būna tikslių perdimų, aišku, tada tenka jau atidirbti ir Lietuvos rinktinės gynėjams. Tiek kraštiniams žaidėjams, Slavickui bei Vaitkūnui, tiek ir abiems broliams Klimavičiams. Ar būtent prie to presingo, kad tai iš ties pusėje tenka vienas prieš vieną rungtyniauti jau gynybos zonoje mūsų besiginantiems futbolininkams dabar? Barakas, pavojingas perdavimas. Taip, taigi būtent vienas prieš vieną ten turi neklysti. Tai yra, pasaugomo nebus ir kiekviena pralaša mikrodvikova gali baigtis įvarčių į mūsų rinktinės vartus, tačiau tiek Vaitkūnas, tiek abudu Klimavičiai, Slavickas tikrai kol kas žaidžia gerai, suspėja tas mikrodvikovas, nepralaimi jų, didesnė dalį tikrai jų laimė, taigi pirmasis kėlinys, aišku, dar nesibaigęs, tačiau mano galva tikrai vykęs ir Lietuvos rinktinė neiškrenta iš rungtynių konteksto, kada reikia apsigina, kada reikia aktyvus kitoje aikštės pusėje. Matėme ir smūgių, ir pavojingą Vytauto Lukšos epizodą, ar perdavimų būdos aikštelė. Taigi, tikrai ir atakoje mes esam pastebimi. Nes anksčiau tikrai būdavo, kad rinktinė tiesiog užsidariusi, vyrauja tik gynybinis futbolas. Ir Jankauskui stojus prie ekipos vairo, prie rinktinės ekipos vairo, tikrai matome, kad futbolas keičiasi. Jis jau tampa labiau orientuotas į ataką, ar tai džiugina. Čekai vėl mūsiškių baudos aikštelėje. Zmralo perdavimas. Šalta kraujiškai stabdosi kamuolį Matas Kuklys. Na šiaip seniau toks turbūt reiškinys, kaip aukštas presingas Lietuvos rinktinės žaidime apskritai neegzistuodavo. Šiai dienai matome ir kartais tai labai pasiteisina. Grigaravičius. Jo perdavimą blokuoja Brabecas. Slavickas. Išleidžia kamuolį už šoninės linijos ir rungtynių arbitras iš Šveicarijos skelbia pirmojo kėlinio pabaigą. Laiko nėra pridedama. O kol kas 0-0, nors turėjo mūsiškiai vieną labai neblogą progą, kai Vytautas Lukša iššoko prieš vartininką Tomašą Vatsliką čekų baudos aikštelėje. Savo ruoštų Ernestas Šetkus, Lietuvos rinktinės vartų sargas, darbo taip pat turėjo. Bet pirmąjį kėlinį vertiname pozityviai ir tikimės neką prastesnio lietuvių pasirodymo po pertraukos.
TV6 kanalas tęsia kontrolinių futbolo rungtynių tiesioginę transliaciją tarp Čekijos ir Lietuvos rinktinių. Po pirmojo kėlinio čia rezultatas 0-0. Komandinė statistika matėte dar prieš pat išeinant į pertrauką. Galima trumpai tuos skaičius priminti. 55% prieš 45% tokia kamuolio kontrolės persvara. Čekai turėjo pirmajame rungtynių kėlinyje visą gausybę keitimų. Jau paruošta antrajai rungtynių pusėje. Čia Karelo Jerolimo pajėgos. Čekijos rinktinės vyriausiojo trenerio. Na, visas dešimtukas. Jeigu spėjau greit suskaičiuoti, tai yra keičiama visa sudėtis. Na, įdomu dar ar vartininko pozicija galbūt taip pat bus pakeista. Taigi visai kitas 11-tukas turbūt žengs į aikštę. Na, pabandysime dabar greitai. Mūsų reikalų dabar mums išsirinkti, aišku, tuos žaidėjus. Su lietuviais bus šiek tiek lengviau, bent jau pažįstami visi veidai. Čia matote 14-ąjį numerį Jakubo Janko, kuris tikrai pasirodys aikštėje. Na, išsigaudysime antrojo kėlinio eigoje tuos naujus veidus. Na, mūsų ekranuose Vytautas Lukša, kuris turėjo geriausią progą pirmajame kėlinėje pasižymėti. Ir iš tikrųjų iš keletos metrų jo smūgiuota kamuolį Tomašas Vasilikas sugebėjo atremti. A, čia bent jau kol kas broliai. Vidurio gynėjai pora lygų. Tačiau matome ir mūsų rinktinės keletą futbolininkų įsirikiavusių šalia šonės linijos. Taigi keturi keitimai mūsų gretose. Taip, Ovidijus Verbickas, 7-asis numeris jūsų ekranuose. Saugas iš Marijampolės Sūduvos aikštėje pasirodo. Varžovų komandoje atsarginis vartininkas Tomašas Kubekas iš Prahos Spartos, o Lietuvos rinktinėje šansų sulaukė Emilijus Zubas, rungtyniaujantis Izraelyje, Bnei Jehuda klube ir paskutinėme turė nepraleidęs įvarčio, žaidžia kartu su Nerijumi Valsku, kuris beje mušė dublį tose rungtynėse ir jų komanda šventė pergalę rezultatu 2-0. Vandu Agrigravičių matome, Matulevičius taip pat yra. Na, eigoje galbūt pamatysime futbolininkus ir galėsime pabrėžti, kas aikštėje, kas ne. Taigi dabar antrasis kėlinys, na, trumpai galbūt galime grįžti prie jokių pirmajame kėlinėje. Tikrai man asmeniškai paliko neblogą vaizdą mūsų rinktinėje, tai yra pradėjo drąsiai. Tas planas, kuris buvo numatytas, tai yra presingas varžovo aikštės pusėje. Momentais tikrai buvo vykęs. Tada, kada nepavyko, susilaukime gan pavojingų epizodų jau prie Ernesto Šetkaus ginamų vartų ir ypatingai dešiniame čekų atakos krašte Selasis buvo labai aktyvus. Dabar iš karto kampinis prie jau Emilio Zubo ginamų vartų. Tai yra penktasis čekų bandymas nuo kampinio gairelės. Neblogas perdimas, bet lietuviai susitvarko ir čia bandymas bėgti į kontrataką. Grigaravičius išleidžia kamuolį už šoninės linijos. Taigi mūsų rinktinė atlikdama tą aukštą presingą momentais tikrai atrodė gan neblogai, jo per tą kamuolio kontrolę nematėme tokių daužimo, kamuolių daužimo iš gynybos į puolimą Matulevičiaus link, nors pastarasis galbūt ore ir turėtų galimybių pakovoti dėl aukštų kamuolių. Tačiau iš esmės žaidimas nuo vartų iki varžovų būdos aikštelės tikrai vyko gan sklandžiai ir matėme ir pavojingų atakų kairiuoju, dešiniuoju kraštu, smūgių iš vidutinių nuotolių. Ir, na, bet jau pirmajame kėlinėje tikrai matėme komandą žaidžiančią. Tai yra bandančią kurti, bandančią protingai reksti atakas. Ir manau, kad tikrai pavyko. Čia bereikalo. Na kam, kam laikyti už marškinėlių 11-ąjį numerį Michailas Grinečeka. Tai visiškai bereikalo Simonas Paulius aprilaikė varžovą ir matėme, kad ten nebuvo jokio pavojo. Štai čia į kamuolį jau nesuspėtų varžovas. Klimavičius tiesiog išmušinėja, Arūnas Klimavičius išmušinėja į išbaudos aikštelės. Kvaila, kvaila pražanga ir rungtynių teisėjas iš Visarijos skiria 11 metrų baudinį į Lietuvos rinktinės vartus. Pilsono Viktorijos puolėjas Michaelis Krmenčikas išleistas į aikštį vietoje Milano Škodos nugriautas ir Tomašas Horava. Dar vienas Pilsono Viktorijos žaidėjas smūgiuoja ir šoka į savo kairę pusę Emilijus Zubas. Varžovo smūgis į patį vartų vidurį ir Čekijos rinktinė antrojo kėlinio pradžioje išsiveržė į priekį 1-0. Aklaida mūsų rinktinės gynyboje ir iš tikrųjų ten, kaip ir minėjau, nereikėjo net liesti varžovo, tiesiog
kamuolį pirmasis Arūnas Klimavičius išmušinėjo, ten jokių galimybių varžovai pirmajam suskupti ir atlikti smūgį vartus nebuvo, taigi padovanotas 12 metrų baudinys, kuris virto pirmojų įvarčių šiuose rungtynėse ir 48 rungtynių minutę po Tomašo Choravos tikslaus smūgio nuo 12 metrų žymos, Čekijos rinktinė išsiveržė į priekį. Čekijos rinktinės treneris iš tikrųjų pakeitė, jei ne visą, tai beveik visą sudėtį. Edgaras Jankauskas pokyčių padarė, kur kas mažiau žinoma, tų keitimų dar tikrai bus. Ant suolo lieka ir tas pats Nerijus Valskis, Tautvydas Eliošius, Fedoras Černychas galų gale. Na, mūsų gretose dar Rolandas Baravykas, kairiajame gynybos krašte ir greičiausiai... Vietoje tai bus... Slavicko turėtų taip, būti. Slavicko lyg tai kuklio dar nematau aikštėje. Na, reikia, aišku, atidžiau šiek tiek žiltertė, nes viskas keičiasi greitai aikštėje. Ir režisierina ne visada parodo mums tą tolimesnį planą, kur galima išvelgti vieną kitą futbolininką. Ir labai gaila, kad jokių titrų negavome su pavardėmis išeinančių ir įeinančių žaidėjų, bet, na, kaip jau sakiau, susigaudysime laikui bėgant, su lietuviais bus kiek lengviau. Čia ir žis čia Lustka, Antalijas Porė žaidžiantis Čekijos rinktinės gynėjas. Prie kamulio nespėjo Krimenčikas. Čekijos rinktinė turbūt visa pakeista, nes, na, kiek žiūrėtum dabar į tą išplėstinį... Nesimato tų žmonių, kurių buvo nei Davidos, nei Selasio, nei Kreičio, nei kitų, kurių pavardės dažniausiai linksnevome pirmajame rungtynių kėlinyje. Na, jau, vidys ir viskas ir užima, mato kuklio vietą atraminio saugo pozicijoje, čia dar pražanga viena prie... Šodinės linijos greunamas žaliosiuose alėjose Jakubas Jemto ir pražanga Vytutas Lukša. Neteisus ir matysime dar vieną standartinę aikštės šeimininkų galimybę. Na, reikia pabrėžti vėlgi, kiek teko mūsų trenerių štabo atlikti analitinį darbą. Pabrėžė labai įdomų faktą, kad tai anot jų, kiek teko analizuoti visus varžovus iki šios akimirkos, tai yra geriausiai... pagal perdavimo kokybę, atliekančių standartinį situaciją Čekijos rinktinė. Tai yra štai tokie perdavimai yra labai labai pavojingi, na, žiūrėsime dabar. Josefo Hužbauerio bandymas. Na, vėl pripažinkime geras perdavimas vartų link ir tikrai pavojus. Ir kampinis, antrasis numeris, Adamas Klaušekas buvo pagrindiniuose įvykių sukūrėje. Ir štai čia mūsų Matulevičius, jeigu nekristų. Padėjo, čia taip, būtent rinktinės pūlės. Padėjo apsiginti ir kampinės prie Zobaus ginamų vartų. Čekai toliau kontroliuoja kamuolį. Dabar perdavimas vartininkui Tomašui Kubekui. Jis pakeitė Tomašą Vacliką stovėjusi pirmajame kėlinyje. Horava. Be pražangos. Apsiginta Rolandas Baravykas susidūrė su 18 numeriu Čelūska. Ne vienas, ne kitas ten nieko labai neleistino nedarė. O Tulevičius krenta, bet pražangos nėra ir čia. Lukša. Pristabdo jį Petras Marešas. Ir Valdemaras Burovskis dešiniajame krašte. Būtent jį dabar matėme ekranuose įmetant kamuolį šoninės linijos. Taigi Egidijus Vaitkūno... Abu krašto gynėjai atsisėdo. Taip. Pabudo futbolininkai, kurie palaiko tas atakas, kurie tikrai atlieka tą didelį darbą. Ta darbo amplitudė tikrai nemaža. Ir suprantama, kad patikrino, įsitikino Edgaras Jankauskas, manau, tiek Slavisko, tiek Vaitkūno gebėjimais ir galimybėmis, taigi jie dabar ilsisi ir suteikti šansą kitiems futbolininkams. Čia neblogas sumanymas, jeigu Matulevičius turi būtų sulaukti. Manau, tai buvo nuošalė. Taip, būtų fiksuojama nuošalė. Lukša. Prasprūdo Vytautas Lukša. Galima tęsti taką į baudos aikštelę Deividui Matulevičiui. Na, čia epizodas, kurį norėsis polėjai pamiršti kuo greičiau.
Perdavimas geras, atsidengti pavyko. Pataikyti reikėtų geriau. A, kiek pašoko kamuolys, tačiau tai aišku nepasiteisinimas. Matulevičius turėjo tikrai neblogą galimybę bent jau nukreipti kamuolį į vartų pusę. Ir na, matant, kad tikrai linoja, vėja šlapia, tikrai vartininkui Tomašui Kubikui būtų sudėtinga atremti smūgį, tačiau mūsų polėje smūgį matė. Labai netikslus, tačiau pati ataka ir Vytauto Lukšo žaidimo dešiniajame krašte buvo neblogas, išsisuko iš poros varžovų ir atliko pavojingą perdavimą vartų link. Pastebimas Matulevičių šiandien buvo ir gerų epizodų, prisiminkime, kad Vytauto Lukšo situacija prie čekų vartų pirmajame kėlinyje kilo būtent po gero Matulevičiaus perdavimo. Ir pats Lietuvos rinktinės polėjas kelis kartus smūgiavo į varžovų vartus, galbūt tie smūgiai nebuvo tokie įsimintini. Arvinas Klimavičius. Ieškojo ten priekyje Rolando Baravyko, bet prie jo Janas Sikora. Grigaravičius uždirba kampinį. Marekas Sučiai, patyręs vidurio gynėjas, perėmė kapitono raištį antrajame rungtynių kėlinyje. Jis rungtyniauja Bazelio komandoje. Lukša prie kamulio. Jo, gestas, kur bus siunčiamas kamuolys. Nes smūgio neišydavė, tačiau pirmą kamuolį pavyko laimėti. Ar kampinis, ar vis tik nuo vartų? Nuo vartų smūgis atrodo skiriamas. Simonas Paulius čia jūsų ekranuose. Na, galbūt jis ir nereikia paskutinis kamuolį ir kežėti už tai būdį. Taip, taip, pavyksta lietuviams užsidirbti dar vieną kampinį. Ir dabar jau Vytautas Lukša keliauja į kitą kraštą. A, čia irgi prašo mūsų rinktinės futbolininkai, kad 11 metrų baudinys būtų skirtas už šį epizodą ir į aikštės šeimininkų vartus, tačiau Švilpukas tyli, ataka kairiuoju kraštu ir užribės. Na, reikia žiūrėti pakartojimą, aišku, ten apeliavo teisėjo asistentui. A, buvo kiek galbūt stumiamas, prilaikomas mūsų futbolininkas, tačiau teisėjai čia ne penki. Kaip čempionų lygoje viso labo trys, taigi kraštiniai teisėjai asistentai nelenda. Na, į tą būdą sukštelę palieka pagrindiniam teisėjai, pastaroja Švilpukas tyli. Čia Lūska. Lietuviai dar kartą pasitinka iš arti varžovus, spaudimas ir pavyksta susigražinti kamuolį. Emilijus Zubas. Perėmė kapitono raištį iš Manto Kuklio. Lukša, Grigaravičius, baudos aikštelėje. Čekai apsigina. Pražanga aikštės viduryje. Linas Klimavičius paguldė Mikaelį Krmenčiką. Beje, šiandien futbolo bus ir šiek tiek daugiau, net ir po lietuvių rungtynių, apie tai pasibaigus atakai. Slivka. Tai kitas Slivka pats akimirkai buvo atsidengęs, nesulaukė perdimo atgal, o dabar jau Čekijos komandas skuba į kontrataką. Jankto. Patenka į nuošalę Krmenčikas. Apie dar vieną transliaciją, kuri bus šį vakarą per Viasat Sport Baltic kanalą. 10 valandą Vokietija Anglija. Dar vienerios draugiškos rungtynės, taigi tiems, kuriems futbolo bus negana pasibaigus lietuvių mačui, sulaukite 10 valandos ir galėsite pasižiūrėti dar vienerios puikias rungtynės. Dabar šiek tiek stringas signalas iš Čekijos. Turime nedidelių techninių nesklandumų. Tikėkime, kad viskas greitai išsispręs.
Dar vienas teisėjo švilpukas, neteisus Matulevičius. Tomašas Kalasas ir vėl persistingė Matulevičius. Čia ir konfliktas. Karščiuojasi Lietuvos rinktinės puolėjas. Be abejo, gauna geltoną kortelę. Tomašas Kalasas, Fulhamui šiuo metu atstovaujantis gynėjas. Štai čia pražanga be jokių abejonių. Na, po to tokia reakcija nereikalinga, sakyčiau. Taip, ir matėme, kad Kalašas nieko apskritai nedarė, čia bereikalingai karščiuojasi. Matulevičius, gal na kortelė jam, ar sužaista, lieka pusvalandis praktiškai iki rungtynių pabaigos, taigi turėtume išvysti dar keitimų ir mūsų rinktinė. Ar Matulevičius galbūt ir pavargo, ir tas karščiavimas visiškai nereikalingas, na, ir vienas galbūt iš kandidatų keliauti ant atsarginių žaidėjų suolelio ir palisėti. Kiek atsipūsė, dabar vėl ataka aikštės šeimininkų. Dešiniojų kraštų užribis. Sikora ir Čelustka ten dešiniajame krašte ruošia keitimus. Edgaras Jankauskas ir Arvidui Novikovui suteik šiek tiek žaidimo laiko. Man net šeši futbolininkai pasirengę. Ar matome ir Žulpo, ir Černychas. Ir Valskis. Taip, ir Valskis. Taigi tikrai matysime daug vėl pakeitimų. Tai reikia būti atsargiem būdos ištelėje, prilaikyti varžovų nereikia, pavyksta išmušti kamuolį kiek toliau iš būdos ištelės. Dar vienas užribis mūsų aikštės pusėje. O čia jau Emilijus Zubas. Gaudo kamuolį, bando jį greitai įvesti į žaidimą. Metė Slivkos link. Antrajame kėlinyje sunkiau sekasi lietuviams palaikyti kamuolį per tas 15 minučių. Tarsi pirmoji rungtynių pusė paliko geresnį įspūdį. Žiūrėsime, kokių vėjų įpūs keitimai. Bet jau žaidimo tempas bus išlaikytas, nes kaip ir minėjome, galbūt kiek yra pavargo. Mūsų futbolininkai, kurie rungtyniauja nuo rungtynių pradžios, matome aikštė sunkoka, minkšta. Juolab nereikia pamiršti, kad dauguma futbolininkų rungtyniavo savo čempionatuose ir na, galbūt ta fizinė būklė nėra iki šios akimirkos tokia jau ideali. Taigi keitimų daug dabar. O taip, Fedoras Černychas, Tautvydas Eliošius, Tadas Kijanskas, Tomas Mikulskis, Artūras Žulpa, Černychas, Valskis, na galbūt visus paminėjome. Arvidas Novikovas, taip. Dar jo pavardę praleidome. Tomas Mikulskis taip pat. Dar vienas veteranas. Čia buvo labai patyrę žaidėjai, vienas šalia kito, Tadas Kijanskas su Tomu Mikulskiu. Tokia ir bus vidurio gynėjų pora turbūt. Taip, greičiausiai bus abudu broliai pakeisti. Lukša taip pat atidirbo iš pities, taip, matome Lukša, būdu centro gynėjai palieka aikštė, taigi tuoj pasižiūrėsime visus keitimus. Ar tikėkime, kad likusi pusvalandį vėl mūsų komanda grįž į žaidimo vėžės, ką demonstravo mums pirmajame kelnyje ir matysime aktyvius mūsų rinktinės veiksmus ir kitoje aikštės pusėje. Simonas Paulius taip pat palieka aikštę. Artūro Žulpa turėtų tvarkytis aikštės viduryje. Fiodoras Černychas jau įžengė į aikštę, tik nemačiau, ar pakeitė Matulevičių. Taip, ir Matulevičius, na, visas vienuoliktukas. Visas vienuoliktukas pasikeitė ir mūsų rinktinėje. Nes ir Matulevičius, ir Grigaravičius, jeigu neklystu, paliko aikštę. Taigi, čekai tą atliko nuo pat atrokėlinę pradžios, mūsų iškiai pakeitė visiškai sudėti likus pusvalandžiai. Čia dar tenka palaukti, kiek ilgiau Tautvydui Eliošiui. Dabar dar ir Edgaras Jankauskas skaičiuoja, ar tikrai... Ar ne per daug? Taip, ar ne per daug pakeitė, ar gal per daug ištėje, nes ne taip skaičiuoja. Ir taip, būtent Slivka, paskutinis, kuris oficialiai palieka aikštę ir Tautvydas Eliošius žengė. Taigi liks nepanaudotas tik Edvinas Gertmanas, trečiasis vartininkas. O dabar aikštėje jau ir Balstogės Jagiellonijos tandemas Novikovas su Černychu.
žmonės, kuriuos dažnai vadiname rinktinės polimo lyderiais. Reikia, žinoma, duoti pasireikšti visiems. Edgaras Jankauskas taip ir kalbėjo prieš rungtynes, kad vienas iš tikslų visiems leisti pajausti žaidimą. Trijų vartininkų gal nepanaudosi, bet kalbant apie aikštės žaidėjus, tai žinoma, galima suteikti laiko, taip ir daroma. Karelas Jerolimas tokį sprendimą priėmė pakeisti visus dar per pertrauką. Edgaras Jankauskas luktelėjo 14 minučių. Na, kaip ir minėjau, tų treniruočių dar nebuvo daug. Rinktinė susirinkusi nuo pirmadienio, tai kita pirmadienio įvadinė treniruotė, antradienį kiek padirbėta, šiandieną rungtynės, jeigu suprantama, kad na, visos tos futbolininkų organizmo funkcijos, sekančios tos funkcijos, tai yra GPS sistema, tai yra Polar sistema, kurias naudoja mūsų rinktinė, tikrai atsako visus klausimus, kaip yra pasirengę pakelti tuos maksimalius krūvius mūsų futbolininkai. Vienas 45 minutės tiek ir žaidžia, kitas valandą tiek ir rungtyniauja. Tai yra, įeiti į tą na, visiškai nuovargio zoną nėra jokios prasmės. Kaip minėjome savaitgalį, tiek rungtyniauti su Anglijos rinktinė. Taigi ten turi visi būti optimaliai pasirengę visų 100% ir na, jokių kalbų negali būti apie vieno kito žaidėjo nuovargį. Dabar iš šeimininkų ataka 3-3. Na, lietuviai pyksta, kad kamuolys nebuvo išmuštas už šoninės linijos ir varžovai tęsė ataką, nors vienas iš mūsiškių gulėjo. O čekų ataka baigėsi štai taip. Jakubas Jankto, Udinezės klubui atstovaujantis 21 saugas, muša įvartį ir aikštės šeimininkai jau pirmauja 2-0. Matome, kad guli vienas iš lietuvių, berods Valdemaras Borovskis. Jakubas Jankto, nepaisydamas to, bėga į priekį ir muša labai tiksliai. Kamuolys nuo virpsto atšokęs su spurda tinkle. Neišgelbėjo komandos ir Emilijus Zubas, vargu ar galėjo tai padaryti, kadangi itin tiksliai smūgiavo čekas. Na, tai Skenskas arsi padarė viską gerai, privertė varžovą judėti. Lietė galbūt pirštų galais kamuolį Zubas. Tačiau tai nepagelbėjo. Smūgis labai tikslus, stiprus, pažėmė. Jakubas Jankto džiaugiasi savo tikslių smūgių, 2-0 Čekijos rinktinė priekyje ir svarbu kiekvienam futbolininkui, aišku, kuris įgauna pasitikėjimą trenerio štabo akise pasižymėti ir suprantama, kad šitokie momentai yra pliusas Čekijos rinktinės futbolininkui, na, ir atitinkamai minusas mums, kaip bebūtų praleistas antrasis įvartis, jeigu pirmasis kelnys 0-0, tai antrajame jau dusyk priversti pradėti žaidimą šinkšties vidurio. 20 minučių prabėgo antrajame rungtynių kelinyje. Lietuvos rinktinės išpolis dešiniajame krašte Fiodoras Černychas. Kelia rankas į viršų Marekas Suchi ir nuošalė fiksuojama. O čia dar kartą Jakubo Jankto. Gražus įvartis. Baravykas gražins kamuolį žaidimą. Meta toli, ten Nerijus Valskis. Polijas atrodantis tikrai geros formos, turint omeny, kad praėjusiame turėjo Izraelio čempionate mušė 2 įvarčius. Sėkmingas praėjęs sezonas Trakų komandoje. Ir Nerijus Valskis iš tikrųjų svarbus žmogus Edgaro Jankausko planuose. Valdemaras Borovskis. Dar vienas Trakų futbolininkas Lietuvos rinktinėje. Patyręs 32 gynėjas, o čia skuba į priekį Krmenčikas. 11 metrų baudinį jau uždirbęs polėjas, dabar nepagailėjo perdavimo komandos draugui. Vis dėlto
smūgą neišvydome. Tadijas Kienskas ten pralaimėjo greičio atkarpą, nusileido greičio savybėmis ir galėjo viskas baigtis dar vienu įvarčiu, pavyko mūsų rinktinėje apsiginti. Novikovas su kamuoliu, čia gan lengvai iš to spaudimo išeina mūsų rinktinėje į laisvesnės erdvės ir dabar pažiūrėsime ar pozicinėme futbole. Mes galime kažką prieš pastatyti aikštės šeimininkų gynybai. Iš tikrųjų, reikia mums gintis, tarsi pirmajame kelnyje buvo viskas tvarkoje, dabar praleidę porą įvarčių mes. Turime galbūt ir žaisti kiek kitaip, tai yra ilgiau kontroliuoti kamuolį, patiems reikia kurti atakas, ar pasistengti tą žaidimą perkelti į kitą aikštės pusę. Tadas Kienskas bei žaidėjas rungtyniaujantis būtent Čekijoje, Bruno Zbrojovkos komandoje, 31 metai, po pertraukos pakviestas į Lietuvos rinktinę. Nustebino Žydrūnai, kad Grankauskas sprendimas pasikviesti Kijanską? Kita vertus klausimas, ar yra geresnė opcija. Vis tik Tomas Mikuckis, taip. Žinant, kad Georgo Fridgeimo nebus Anglijoje dėl kortelių, suprantama, kad galbūt Žalgirio gynėje nebuvo prasmės kviesti prieš šias rungtynes į šitą treniruočių stovyklą. Ir žinome, Girdvainis turi rimtų sveikatos problemų. Taigi reikėjo paieškoti to centro gynėjų. Ir iš brolių Klimavičių, kaip minėjau, Tomas Mikuckis ir Tadas Kijanskas, štai iš šio ketverto ar bus, galbūt atrinkti tie du futbolininkai, kurie rungtynės Vemblyje. Išbandyti reikia, kodėl gi ne. Ir manau, kad šitos rungtynės atsakys į daug klausimų. Ir treneriui paprasčiausiai bus paprasčiau priimti galutinį sprendimą, ką sakyti nuo pat pirmųjų minučių rungtynėse prieš Angliją. Žinome, kad Anglai bus be Harry Keino, bet nuo to gyvenimas nelengvėja. Mūsų gynėjams, ne tik gynėjams, kitiems žaidėjams, nes na, yra Jamie Vardy šiuo metu štampuojantis įvarčius atgimusioje Leicesterio komandoje. Ir šiandieną tie, kas norės pasižiūrėti būtent Anglijos rinktinės prieš Vokietiją, galėsime pamatyti tą galimą galbūt Anglijos rinktinės potencialą. Tai yra taip, kaip rungtyniauja šiai akimirkai Anglijos rinktinės futbolininkai. Galbūt ir ten bus tikrai eksperimentų su sudėtimi. Ir klausimas, ar visi futbolininkai rungtyniaus, na tie, kurie išeis prieš mūsų rinktinę. Dabar dar viena Čikas rinktinės atakai. Jeigu net ir nebando žaisti į kamuolį, Krmenčikas pats supranta, kad pateko į nuošalę. Kijanskas. Prie šoninės linijos lietuviai prarado kamuolį. Bet ir vėl spaudimas, bandymas iš karto kamuolį susigražinti. Tai, žinoma, yra sveikintina. Tikrai matėme, ypač pirmajame kelinėje, kai čekai ir sutrikdavo. Sulaukė lietuvių aukšto presingo. Buvo situacijų, kai pavyko kamuolį perimti. Fiodoras Černychas. Dviejų varžovų dėmesys rezultatyviausiam šio atrankos ciklo Lietuvos rinktinės žaidėjui. Pirmasis kėlinys, dabar net ir nekalbant apie du praleistus įvarčius po pertraukos, pagal žaidimą paliko solidesnį įspūdį šios 26 jau sužaistos minutės po pertraukos. Taip, kita vertus, kaip ir minėjom, tie keitimai gali kažkiek pakeisti įvykius aikštėje ir matėme, Čekijos rinktinėje pakeitė visus futbolininkus iš karto. Mūsų gretose taip pat keitimai vienas po kito, na, po to išleisti likę šeši futbolininkai. Taigi, galbūt reikia šiek tiek laiko vėl viską sustygiuoti. Kita vertus, reikia ir čia rodyti tai, ką gali, nes juolab, kad štai iš šios sudėties dabar, kas rungtyniauja antrajame kelnyje, tikrai matysime na, nemažą dalį startinės sudėtyje Anglijoje. Ir manau, kad reikia lipdyti žaidimą ir čia. Yra pakankamai laiko, dar 20 minučių, pasižiūrėti, ką mes galime ir išties vidurėje, ir priekinėje zonoje, nes atitinkamai suprantama ir besiginant. Dabar aprimo šiek tiek rungtynės. Turėtume dar matyti lietuvių bandymų pasiekti bent jau vieną įvartį. Žinoma, kontrolinėse rungtynėse pats rezultatas nėra svarbiausias dalykas, kur kas svarbiau treneriams įvertinti konkrečių žaidėjų pasiruošimą
kaip pažiūrėti, kaip jie atrodo aikštėje, tvarkosi su savo užduotimis. Aišku, visada maloniau laimėti, nei patirti pralaimėjimą. Na, beje, pirmajame kėlinyje kalbėjome apie lietuvių tarpusavio mačius su Čekija. Vienerias rungtynes praleidau. Seniau, 1994 metais, na, praleidau dėl to, savaime suprantama, kad pats dar jų nemačiau. Tai buvo pati pirmoji lietuvių akistata su Čekijos rinktine ir tuomet Čekai iškovojo pergalę 5-3. Dar viena Čekijos rinktinės ataka, dešiniojo kraštu skubo Janas Sikora, jo perdavimas į baudos aikštelę neleidžia čia smūgiuoti varžovams į vartus Ovidijus Verbickas ir nesugeba kamuolį pagauti. Nemelijo Zubas, taigi pavojinga ataka nutraukta ir mūsų rinktinės vartininkas neskubėdamas ieško kam atlikti tikslų perdavimą ir siunčia kamuolį kitą aikštės pusę. Austravoje tuomet žaidė 1994-aisiais lietuviai su čekais. 5-3 tokių rezultatų baigėsi rungtynės. Lietuviams įvarčius mušė Arminas Narbekovas, Robertas Žalys ir Matas Stumbrys. Na ir varžovo gretose buvo garsių pavardžių Karelas Poborskis ir Žinovotni. Gerai žinomi žaidėjai. Algimantas Liubinskas tuo metu treniravo Lietuvos rinktinę. Lustka. Aktyvus dešinio krašto gynėjas. Iš esmės toks pats vaidmuo aikštėje kaip ir pirmajame kėlinėje žaidusio Teodoro Gebrselasio. Abu pastebimi atakuojant. Dabar būtent Čelustka savo komandai atnešė kampinį. Nuo kampinio gairelės Sikoros bandymas. Nemažai standartų šiandien tenka atlaikyti lietuviams. Lietuviams atitenka kamuolys. Tomašas Horavas, žmogus įmušęs pirmąjį rungtynių įvartį nuo 11 metrų žymos klaida. Pavojinga situacija, veiksmas jau baudos aikštelėje. Suginėjai, tačiau atakos ir toliau. Nesustoja link mūsų vartų. Ir nėra lengva ir Rolandui Baravykai gintis nuo atakų savajame krašte. Taigi tas antrasis kėlinys kiek sunkokas yra, na, buksuojame ir gindamiesi ir išeidami į atakas. Matėme ir ten prieš tai, kada kilo tas momentas, Arvydas Novikovas prarado kamuolį presinguodamas prie kelių varžovų ir vos nesibaigė vėl prie mūsų vartų pavojingų epizodų. Vėl nepavyko laimėti pirmojo kamulio. Kietai, Kijanskas žaidžia prieš Krmenčiką. Iš kairio krašto perdavimas į kamulį nepataiko Baravykas. Čia Lustka. Vėl pavojus. Iš tikrųjų, kaip ir sakei Žydrūnai, čekai labai gerai perduoda kamulis. Dabar užsuko taip, kaip ir reikia. Čia Lustka, polėjas. Krmenčikas taip pat užsitaisės, na ir čia galime tik padėkoti Tomui Mikuckiui, kas sužaidė be klaidos. Dabar įžaidžia kamuolį nuo kampinio gairelės Čekijos rinktinės futbolininkai. Perdavimas vėl mums pirmiesiems pavyksta pasiekti kamuolį. Čia jis grąžinamas vėl į baudos aikštelę. Pražanga, nusistūmė dabar jau nuo savęs Krmenčikas. Artūras Žulpa, taip atraminis saugas. Šis iki liko su varžovų polėjų ir į veido sritį pataikė Čekijos polėjas. Pakankamai toli kamuolio Baravykas.
Laušekas. Turbūt Čekija komanda, su kuria pasitikrinti lietuviams į naudą ne tik prieš mačą su Anglija, bet mes grupėje turime Slovakiją, Sloveniją, panašaus stiliaus komandos, ar ne? Taip, iš tikrųjų taip, nereikia galbūt pamiršti ir tai, ką kalbėjome pirmo kelnio pačioje pradžioje, kad vis tik Čekai yra, na, galbūt nepriskirkime jų Europos grandam šiuo metu, tačiau tikrai yra komanda pajėgi ir tai rodinėja šiandieną, ar tai yra geras egzaminas mums prieš rungtynę su Anglija. Taip kaip ir ne Slovenija, Slovakija, na, iš to regiono. Galbūt komandos, kurios propaguoja panašų žaidimo stilių, taigi tikrai galima čia surasti tam tikrų sąsajų ir su tomis rinktinėmis. Tiesa, nemanau, kad taip toli yra žvelgiama. Vis tik dabar yra akcentas Anglijos rinktinėje, jų žaidimas, pasiruošimas būtent joms, o čia aš dar vieną klaidą ir 3-0. Štai ką kalbėjau apie centro gynėjų porą. Čia viskas labai tikslu ir Priemčikas aukštas, tvirtas puolėjas nemuša pirmų lietimų, tai yra nesmugioja į vartus galvą, krūtinė priima kamuolį, ar po to tiesiog ramiai ir dena kamuolį Emilijus Zubo gydamus vartus. Pilsano Viktorijos tik Emilijus Zuba. Puolėjas panašus į Milano Škodą, iš tikrųjų tokio paties stiliaus, kaip ir pirmajame kelinėje žaidės Čekas. O, puikiai kamuolio kontrolė, kurią mums pademonstravo Krmenčikas ir klaidų, ir Čekai verčia jas įvarčiais. Taip, individualios klaidos iš tikrųjų kainuoja brangiai. 11 metrų baudinys, kur be reikalo prasižengė Simonas Paulius. Antrasis įvartis ten jau klasę parodė Jakubas Jankto. Tikrai gražus smūgis ir galbūt ne tiek daug individualių lietuvių klaidų ar žaidimo broko galime išvelgti, juo labiau, kad ten nepasisekė, nes tuo metu gulėjo ir žaidimo netėsi Valdemaras Borovskis. O trečiasis įvartis, taip, kaip ir parodė pakartojimai, ten nesužaidė, kaip pridera Tomas Mikuckis. Dar vienas prarastas kamuolys. Na, su triuškinimo labai nesinorėtų, 0-3 jau neskanu. 0-4 visai būtų nemalonu. Verbickas. Novikovas. Čekai taip dovanoja kamuolį Ardui Novikovui. Verbicko perdavimas čia nieko nėra. Pirmajame kelnyje džiaugiamės Vytauto Lukšo šansų. Buvo dar keletas įdomesnių lietuvių atakų. Antrajame kelnyje nuobodžiauja Tomašas Kubekas, čekų vartininkas. Iš tikrųjų, jokių momentų nekilo prie jo vartų. Dar netgi esant Lukšai aikštėje, prisimenu jo breidą dešiniųjų kraštų ir perdavimą Matulevičiaus link, pasarasi smūgiavo iš, na, tokios dėkingos galbūt situacijos, kada gali pataikyti į varto plotą, galbūt pilnyti į vartinę, tačiau ten matėme labai netikslų polėjo smūgį ir viskas. Po to viskas, iš tikrųjų, tie keitimai, kaip ir minėjau, jis tai jau daug ką pasako ir pats žaidimas nesiklyjoja. Pripažinkime, kad tikrai ir išėjo išmuždamas kamuolių žaigštės ribų Valdemaras Borovskis. Su futbolininkai sugrįžti į gynybą ir neleido atlikti smūgio į vartus. Na, čia šį kartą Tomas Mikuckis sėkmingai grumėsi su tvirtai žemės stovinčio Krmenčiko ir kamuolys jau varžovo aikštės pusėje. Krmenčikas patikrina ir Kijanską, ir Mikuckį patikrina jų visų pirma fizinį pasirengimą. Kalaso perdavimas į priekį. O čia atsiveria erdvės Janus Ikorai. Rizikavo Baravykas. Pavojinga situacija. Zubas gelbėjo komandą. O Krmenčikas prišoka prie kamuolio iš nuošalės. A vėlgi, klaida. Kartu ir pozicinė ir individualina. Paprasčiausiai ten jau, jeigu yra rizika pasieksti kamuolį ar ne, net geriau nekristi, nes ne, gynėjas, kada yra ant žaliosios vejos guli, tai iš tikrųjų jau nebeginėjas. Na, ten Varvykas, aišku, stengiasi perimti kamuolį arba bent jau sustabdyti varžovų ataką, to nepavyko ir čia jau reikia dėkoti Emiliui Zubui už puikią reakciją, už galingą šuolį, nes kamuolys skriejo visiškai šalia virpsto ir, na, žvelgiant bent jau iš to taško, ką matėme, būtų kritęs ir ketvirtasis įvartis šiose rungtynėse.
Na, ko galime tikrai pasidžiaugti, kad vartininkai, tiek Šetkus, tiek Zubas atrodo deramai pasirengė, nes su vartininkais beveik niekad mes problemų neturėdavome. Kaip ir kalbėjau, pirmajame kėlinyje apie Ernestą Šetkų Den Hago komandoje. Pirmoji sezono pusė buvo gera, turėjo solidžių pasirodymų, po to raudono kortelę ir apie mėnesį sėdė ant suolo, nes paprasčiausiai jam iškritus komanda rinko taškus ir ten treneris vadovavosi filosofija, kad nereikia keisti vartininko, jeigu skiname pergalės, bet galbūt dar sugrįžė pagrindinę sudėtį Ernestas Šetkus Olandijoje. Emilijus Zubas žaidybinės praktikos gauna Izraelyje. Janskas ridena kamuolį Zubui. Penkias minutės iki pagrindinio laiko pabaigos. Borovskis. Žmonės, kuriuos aikštėje matėme per pirmasis 45 minutės, nepaisant rezultato 0-3 yra šypsenų. Visi supranta, kad čia kontrolinės rungtynės. Svarbiausias mūšis laukia Vemblyje. Ir kaip Edgaras Jankauskas sakė, tokios rungtynės su Anglijos rinktinė Londone, istorinėme stadione. Yra mačas, kuris gali pakeisti ir kai kurių mūsų žaidėjų karjeras. Sublizgėti ten būtų neblogas šansas pasikelti savo akcijas. Tai suprantama, bus sunku, nes matome, kad ir šiandieną nėra viskas taip paprasta, kaip galbūt gali atrodyti. Ir vis tik Anglijos rinktinė žais rungtynės, kurias privalo laimėti savo namų arenoje. Ir žinant, kad tai yra... Namuose Anglams nebūna rungtynių, kurių jie neprivalo laimėti, žvelgiant iš sirgaliaus, bent jau perspektyvos. Taip, tačiau vėlgi draugiškose rungtynėse ar kontrolinėse manipuliacijos sudėtimi įmanomos. Tikrai bus, manau, šiandieną rungtynėse su Vokietija. Tačiau, kada jau yra atranka, kada reikalingos pergalės, reikalingas solidus žaidimas, jokios ten rizikos ar eksperimentų negali būti, štai tada dar pasireiškia tų favoritų pajėgumas. Čia matome keitimų labai daug, žaidimas vienoks ar kitoks, ten to nebus, ten bus tik sunkiau. Ir manau, kad čia šiandieną tie praleisti trys įvarčiai yra gan daug. Tačiau įvertinus tai, ką matėme pirmajame kelnyje, na bent jau tikėtis panašaus žaidimo pirmasis 45 minutės galim. Visas rungtynes atsilaikyti bus labai, labai sunku. Klausimas ar pavyks, tačiau tikrai žaisti, kartu galbūt ir rizikuoti momentais ir spausti Anglijos rinktinę tikrai vertėtų. Na, kaip bus matysime, nes čia šiandien antrasis kelinys, pripažinkime, blankokas. Na, praėjęs vizitas Vemblyje Lietuvos rinktiniai buvo labai liūdnas. Patirtas sutriuškinimas, bet dabar komanda visiškai kitokia. Svetgaru Jankausku su puikiai dirbančiu treneriu štabu, visai kita žaidimo filosofija. Tai leidžia tikėtis, kad bent jau pakovoti su Anglais pavyks rimčiau. Koks jau bus rezultatas? Sunku spėlioti, faktas, kad individualių meistriškumų nepasivaržysis tokia komanda. Čia dar porą minučių iki rungtynių pabaigos. Antrasis kėlinys netoks smagus kaip pirmoji pusė. Norėjusi pamatyti tikrai aštresnių, pavojingesnių ir lietuvių atakų, dėja antrajame kėlinyje jų surengti nepavyko. Galbūt dabar vienas paskutinių šansų. Černychas smūgį atremė Tomašas Kubekas ir pirmasis lietuvių smūgis į vartų plotą antrajame kėlinyje. Realiai gerai susitvarkė su varžovais Černychas, štai ir ta pauzė įvertino situaciją, kad ten jau variantų toliau aštinti žaidimą ar atlikti perdavimą nėra, tik smūgis ir smūgis neblogas. Aišku, čia kas rinktinės vartininkai vis laimė, kad kamuolys skrieja tiesiai į kampą pataikė ir galima buvo, aišku, pasidžiaugti galbūt tuo pirmojų įvarčių, kurį pelnytų mūsų rinktinė šiuose rungtynėse. To neatsitiko ir to laiko paprasčiausiai lieka ne tiek ir daug, kad pelnytume tą vieną paguodos įvartį. Čekų laukia San Marinas, kaip jau minėjau, jiems šiandien pelnyti tris įvarčius
su Lietuvos rinktinė, žinoma, yra pasiekimas pridedantis dar pasitikėjimą savimi atakoje, nes su San Marinu savaime suprantama bus stengiamasi dominuoti ir įmušti kiek įmanoma daugiau. Pergalė yra tarsi savaime suprantamas dalykas, tai žinoma bus noras ją iškovoti kuo didesnių skirtumų. Arvidas Novikovas per stiprus perdavimas. Nors ir sirguliavo šiek tiek Novikovas, bet šiandien žaidžia ir matyt Edgarui Jankauskui jo paslaugų prireiks Londone. Drąsiai, labai drąsiai prie savo baudos aikštelė žaidžia čekai. Iškėlęs ranką prašo perdavimo Krmenčikas, bėgantis į baudos aikštelę. Perdavimą jo link lietuviai nutraukė. Pagrindinis laikas baigėsi. Alanas Bjeri turėjo pridėti kažkiek minučių dėl savaime suprantamos priežasties, keitėsi daug futbolininkų. Na, tikėkime, oi, kokia vėl klaida. Gynyboje nuošalės nėra. Dabar vienas prieš vieną, reikia pagalbos gynyboje. Galima tik pasidžiaugti, kad šį kartą lietokai su kamuoliu tvarkėsi varžovų polėjas. Staigesnis futbolininkas greičiausiai jau būtų smeigęs vieni į Emilijaus Zubo vartus. Vėl klaida, matėme, kaip lengvai įkerta į tą tarpą už nugarų. Gynėjams čia kūrintinės pulės ir tikrai turėjo puikų šansą dar sykį pasižymėti. Tačiau, kaip ir minėjai, uždėlsė, ten jau po to galimybės smūgių jau nebebuvo. Įdomu, kiek pridės rungtynių teisėjas, nes na, formaliai žiūrėti, jeigu keitimas pusę minutės, tai rungtyniauti dar gerą pusvalandį. Nes labai daug keitimų, taigi dar vienas perdavimas į baudos aikštelę, ten jau neatsirado pavojingo Krmenčiko tame taške tiesi prieš vartus, taigi pavyko mūsų iškiams apsiginti ir dar viena pozicinė aikštė šeimininkų ataka. Bando čia, kaip pasiekti ir ketvirtąjį rungtynių įvartį. Čia Petro Marešo perdavimas ir net du komandos draugai buvo pasiruošę jį atsiliepti, tiek ir Menčikas, tiek ir Horava. Pusantros minutės viršaus sužaidė abi komandos, puikiai supranta teisėjas kokio pobūdžio, tai yra rungtynės ir nėra prasmės pridėti labai daug laiko. Pirmasis kėlinys baigėsi nulinėmis lygiosiomis, po jo išvelgėme nemažai pozityvo, antrajame vis dėlto čekai savo pranašumą įrodė ir iškovojo pergalę 3-0. Aš tikrai toks dviejo pasijausmas po šių rungtynių. Pirmasis kėlinys tarsi viskas ir tvarkoje. Antrajame matėme labai daug spragų, tik jau jų padaugėjo ir tai yra gera, manau, dirba ten ir užtabui pamastyti ir atsirinkti tuos futbolininkus, kurie gali rungtyniauti taip. Anglijoje kaip pirmajame kėlinyje. Taigi yra tam tikrų pozityvių ženklų, tačiau yra suprantama ir minusų, tačiau trenerių darbas būtent toks ir yra. Atsirinkti, susidėlioti viską taip, kad kuo mažiau spragų, kuo mažiau galimybių varžovai turėtų jau atrankos rungtynėse. Kągi lauksime su nekantrumu lietuvių pasirodymo Vemblyje, rungtynių su Anglijos komanda. Jos mūsų laukia kovo 26 dieną, jau šį savaitgalį, sekmadienį. O šiandien dar siūlome pasižiūrėti į būsimą Lietuvos rinktinės varžovą, kaip jau minėjau, per Viasat Sport Baltic. Kontrolinės rinktinės Anglija, Vokietija, Žydrūnas Gruzinskas ir Rytis Vyšniauskas dėkoja TV6 kanalo žiūrovams uždėmesi. Atsisveikiname iki kitų susitikimų. Viso geriausio.